Kalbamės su Jūrate Dovilinė, pirma Čikagos lituanistinės mokyklos direktorė. Sakykite, kada įsikūrė Čikagos lituanistinė mokykla? Kelintais metais? Nuo ko viskas prasidėjo? Mokykla įsikūrė, man atrodo, 92 metais. Ir tuo metu Čikagoje buvo daugiau lituanistinių mokyklų ir jos visose nukrito lankomumas ir visi nutarė, kad reikia sujungti mokyklas į bent vieną didesnę mokyklą. Tai susijungė iš Dariaus Girėno mokyklos, kuri buvo jaunimo centre, buvo Čalm, kuri buvo Čikagos aukštesnioji lituanistinė mokykla. Tai irgi buvo Čalm patalpose, šitą jaunimo centro patalpose. Ir paskui Market Parko Širkos vedama mokykla Donelaičio. Tai tos trys mokyklos susijungė tais metais, tėvų komitetai suėjo ir nutarė, kad reikia sujungti, kadangi kai klasėse tik tai po vieną ar du vaikus, tai vaikai nebenori ateiti į mokyklą, nebesmagu. Sakykite, kiek jūs metų išdirbote lietuviškoje mokykloje? 20. Ir ką jūs galėtumėt pasidalinti iš tų 20 metų, pačias įspūdingiausias akimirkas? Įspūdingiausia, kad labai greitai praskrido. Ir kad buvo malonu, kad buvo tiek daug vaikų. Buvo labai malonu dirbti su visais mokytojais. Ir kad ta šeima, ta tokia lietuviška šeima tikrai jautėsi, kai atvažiavai į mokyklą. Ir man atrodo, jinai ta šiluma ir iškilo irgi iš mokytojų ir persidavė ir vaikam. Ir tada aš tą turbūt geriausiai prisimenu. Ir mano manimu, jūs iš tikrųjų pasilgstat mokyklos, nes mes dažnai matome jūs svečiuose. Ir mes labai dėkingi ir labai džiaugsmingi matydami jūs. Ačiū. Sakykit, ką galėtumėt palinkėti Čikagos lituanistiniai mokyklai šiuo gražiu 25-uoju jubiliejų sprogą? Nu, tikrai linkiu, kad dar būtų dar 25 metai, kad dar sueitų vaikų, kad išmoktų. Kad ta lietuviška šeima tolyn auktų. Ir man atrodo, kad ta mokykla kaip tik tą duoda tą, ne tik tai, kad ta informacija ta apie kalbą, literatūrą arba geografiją, bet iš tikrųjų ten vaikai susidaro draugus, pažįstamus, susidaro šeimą, lietuviška šeima, kuri paskui lieka visam gyvenimui. Taip, tai tiesiog ta aplinka, kurimis mus apjuose suriša ir tiesiog išlaiko tas pačias tą pačią kultūrą, kaip ir kalba, taip ir surišamus draugams visam likusiam gyvenimui tikriausiai. Taip. Tai išties labai nuostabus, gražus, jaukus šeštadienio kampelis, kurią mes susitinkam praleisti tas 4-5 valandėlės drauge.
pradėjote dirbti ČLM mokykloje? Pradėjau dirbti nuo 1999 metų. Atėjau į ją netikėtai, atvažiavusi į Ameriką prieš metus, perskaičiau draugės skelbimą, kad reikalingi mokytojai. Pasiskambinau, tada buvusi mokyklos direktorė Jūratė Dovilienė, sako, ateikit į susirinkimą, kaip tik prieš mokyklinį susirinkimas vyks. Tai ir aš atėjau, pasibaigė susirinkimas, direktorė mane pristatė, kaip būsima nauja mokytoja, ir jau išeinant pro duris, jinai mane sustabdo ir sako, ar jūs galite truputį palaukti? Sakau, gerai, ėjom į mokytojų kambarį ir jinai pirmų sakinių man sako, ar jūs nenorit būti mano pavaduotoja? Aš buvau pritrenkta ir sakau, palaukit, jūs manęs visai nepažįstat. Ir mes tik du kartus kalbėjom telefonu. O nesako, ne, viskas bus gerai. Ir taip aš pradėjau dirbti pavaduotoja. Kaip šaunu. Sakykit, o kiek jūs laiko išdirbote Čikagos lituanistinėje mokykloje? Išdirbau 13 metų pavaduotoja ir 4 metus direktorė. Šaunu. Sakykit, kokie įspūdžiai va šią akimirką pargrįžta iš jūsų atminties, dirbant tuos 13 metų kaip pavaduotoja ir 4 metus kaip direktorė? Pirmiausia, aišku, turiu būti dėkinga tiem 13 metų, nes labai labai dėkinga su Jūratei Dovilienei, kuri man suteikė tikrai daug ir žinių, ir patarimų davė, nes vis tik tai čia mokymo sistema truputį kitokia negu Lietuvoje, o be to ir Lietuvoje aš jau buvau atitrūkusi nuo mokyklos, kadangi aš 14 metų dirbau universitete, taip kad reikėjo vėl grįžti į mokyklinį darbą. Bet manau, kad mes su Jūrate buvom labai gera komanda. Ir mums labai užtat sekėsi, todėl manau, ir šiandien mūsų mokykla yra viena iš geriausių Amerikoje lituanistinių mokyklų. Tai vat iš pavadavimo, iš direktoriavimo, aš dėkinga savo pavaduotojom, Audronei Sidaugeniai ir Loretai Timukiniai. Mes vėl jaučiu, kad dirbom kaip komanda ir aš esu joms nepaprastai dėkinga. Ir iš vis esu įsitikinusi, jeigu nėra komandos, jeigu nėra kolektyvo, darbas vieno žmogaus nieko nevertas. Jeigu yra komanda, visi kartu eina viena kryptim, tada ir rezultatas yra. Puiku. Sakykit, gal galėtumėte išvardinti keletą per šią atkarpą jūsų dirbant lietuviškai mokykloje tėvų komiteto pirmininkus? Gal galėtumėte? O, reikia čia prisiminti, nu tai čia iš netolimos praeities, tai Rekašienė, o anksčiau, žinokit, tų pirmininkų buvo daug, bet dabar tiesiog staiga negaliu prisiminti. Na nieko, mes vėliau jūs truputėlį dar užklausėm. Dabar sakykit, ką jūs norėtumėte palinkėti šio gražaus jubilėjaus proga Čikagos lituanistiniai mokyklai? Norėčiau palinkėti pirmiausiai, kad kolektyvas būtų susiklausęs, kad visi dirbtų, kaip aš sakiau, viena kryptim, nes tai yra svarbu. Ir norėčiau palinkėti mokytojam, kurie tikrai nepaprastai daug dirba ir nepaprastai gerai dirba mūsų mokyklos mokytojai, kad nenuleistų kartelės, kad vis tik tai truputėlį reikia ir paspausti mokinis kartais ir mum pačiom kartais nereikia tingėti, mes visigi esam tinginiai. Tai va, tai norėčiau palinkėti va, būtent to susiklausimo ir ėjimo vieną kryptį. Kalbiname lituanistinės Čikagos mokyklos direktorę Vidą Rupšienę. Sakykite, nuo kada jūs pradėjote dirbti lietuviškoj mokykloje? Lietuviškoj mokykloje aš pradėjau dirbti iš tikrųjų labai senai.
Bet kaip kas galvoja, ar tai senai ar ne. Kai kam pasakai, kai su mokytoja Pupienė šneku, sako, tu ką tik atvažiavai. Mokykloje aš dirbu nuo savo atvažiavimo į Ameriką, nuo 2005 metų. Tai buvo pats pirmas žingsnis važiuojant į Ameriką, surasti mokyklą vaikam. Šaunu, o sakykit. Pasirodo, radau mokyklą savo. Labai šaunu. Sakykit, kuom jūs, kokias pareigas jūs žinote? Kai atvažiavau kai pradėjau dirbti lietuviškoje mokykloje, aš buvau lietuvių kalbos mokytoja aukštesniam klasėm. Mokinau 7, 8, 9, 10 klasės lietuvių kalbos ir turėjau vieną klasę geografijos, nes trūko mokytojai. O šiaip visą tą laiką nuo 2005 iki šių metų mokinau aukštesnėje lietuvių kalbos. Labai šaunu. Sakykit, kokios jūsų yra įsimintiniausios akimirkos iš lietuviškos mokyklos? Aišku, pačios įsimintiniausios akimirkos iš lietuviškos mokyklos, kai mano vaikai baigė mokyklą. Kai baigė sūnus, kai baigė dukra. Tai kažkaip tai buvo labai baugu, kad neužsidarytų duris mokyklai. Bet pasirodo, užpernai, prieš 3 metus baigė dukra, duris neužsidarė. Važiavom draugė, dirba dukra mokykloje, o aš iš mokytojas susiklosčius aplinkybėms. Šiais metais tapau mokyklos direktorė. Iš tikrųjų ne šiais metais, 2016. Pernai, šiais mokslo metais. Taip, sveikiname. Ačiū. Ir labai džiaugiamės. Sakykite, ką galėtumėte palinkėti lituanistiniai mokyklai šio gražaus 25 jubiliejaus proga? Palinkėti tai iš tikrųjų tik tai vienintelio, kad būtų vaikų, kurie nori ateiti mūsų mokyklą. Ir būtų tėvų su tokiu didžiuliu užsispyrimu, su didžiuliu noru važiuoti į mūsų mokyklą, kuri yra mūsų Čikagoje. Ir iš tikrųjų didžiausias noras būtų, kad išliktų mokytojai, kad jie liktų mūsų mokykloje, kadangi jie patys geriausi mokytojai. Mūsų mokykla pati geriausia mokykla. Ir noriu, kad jie dar gyvuotų daug, daug metų. Ir manau, kad 50 metų gal dar švesime šitam jaunimo centre, kuris mus dabar globoja, kur turime nuostabias patalpas, kur galim džiaugtis savo klasėmis, kur vaikai nori ateina kaip į savo namus. Ir iš tikrųjų 25 jubiliejaus proga, aš manau, daug žmonių susirinks, kurie turi didžiulių gilių sentimentų šitam pastatui, šitai mokyklai ir visai lietuviškai bendruomeniai, kuri yra aplink Čikagą. Tai kaip sakiau, Čikagoje daugiausia prisiminimų lieka iš tų lėšų telkimų vakarų. Tai pirmiausia, tai buvo, kai vyko 20-metis, tai buvo vestuvės ir tada po to vien tik retro. Ir tada, kaip sakiau, po mano valdymo atsirado šokimas su čiolėm žvaigždėmis ir protų kovos. Tai labai susinervinęs buvo su pirmais tais renginiais, kad pavyzdžiui šokime su čiolėm žvaigždėm, nes čia buvo dar Čikagoje nebandytas toks dalykas ir tik man rūpestis buvo, kad prasisektų ir kad žmonės ateitų pasižiūrėti, kas čia darosi ir kaip čia darosi. O su protų kovom mes galvojom, yra tokia grupė žmonių, kuriem nelabai ką pramoginis, bet žinai, ir protus reikia viskai mėgsta jų, kaip sakant, panaudoti. Tai čia protų kovos būtų jiem ir tikę. Linkiu mokyklą iš šviesios ateities ir tvirtos ateities, nes kai skaičiai mažėja ir tos emigracijos nėra, tai sunku tą mokyklą išlaikyti tokiam aukštam lygį, kokia jį yra. Tai va, linkiu darbingų ir šviesių metų ateityje. Kalbamės su Nijole Pupiene, Čikagos lituanistinės mokyklos šokių mokytoja. Nijole, kada prasidėjo jūsų lietuvybės kelias mokykloje? Dabar šita mokykla, kuri vadinasi Čikagos lituanistinė mokykla, įsisteigė tik tai 1992 metais. Ir ji atsirado tik tada, kada susijungė trys kitos mokyklos.
O tos mokyklos, aš neturiu sakyti, gal trys, gal buvo daugiau negu trys, bet buvo Market Parko mokykla, kuri vadinosi Danelaičio, Čikagos aukštesnioji lituanistinė mokykla, kuri veikė tam pačiam pastate, kur dabar šita mokykla, ir Dariaus ir Girėno pradinė mokykla. Irgi buvo tam pačiam pastate jaunimo centre. Ir tos visos mokyklos kartu susijungė ir įsisteigė Čikagos lituanistinė mokykla. O sakykit, jūs gal esate abiturientė kažkurių iš tų trijų mokyklų? Taip, senais laikais, kai tik viena iš pirmųjų lituanistinių mokyklų Čikagoje ir įsisteigė Čikagos aukštesnioji lituanistinė mokykla. Dar nebuvo nei vienos lituanistinės šeštadieninės mokyklos, bet seni mokytojai, kurie buvo atvykę iš Lietuvos, nutarė, kad reikia įsteigti lietuvišką mokyklą. Ir ją įsteigė Čikagoje, ir kai tik įsteigė, mano tėvai mane įrašė į tą mokyklą, atvedė ir aš pati pradėjau ją lankyti. Ir žinoma, po daugelį metų, kiek išmokau tos lietuvių kalbos ir lituanistinių dalykų, baigiau. Tai aš irgi skaitausi baigusi Čikagos šeštadieninę mokyklą. Šaunu. O sakykite, kiek jūs jau metų dirbate Čikagos lituanistinėje mokykloje? Čikagos lituanistinė mokykloje, žinoma, aš dirbu nuo 25 metus, kada jinai įsisteigė tais metais. Bet prieš tai man teko irgi mokinti tautinius šūkius ir dar geografiją prie to. Ir Čikagos aukštesniojo lituanistinėje mokykloje ir šokius mokiau Dariaus ir Girėno mokykloje. Tai vadinasi, iš viso mano šokių mokymas. Mokytojas stažas būtų? Ja, mokykloje, vienu žodžiu, šeštadieninėje lietuvių mokykloje, tai yra jau virš, sakyčiau, 56 metų. Oi, jūs nepakartojama. Tai bent, Nijolė. Ne, nu ką padarysiu, tai kol tai, dar galiu, tai dar darau. Tai vadinasi, jums labai patiko lietuvių liaudies šokis. Taip, jau tą dalyką aš pamėgau būdama visai maža. Ir iš viso mėgau šokti. Ir žinoma, tas šokis prašom tėveliam, kad aš išlaikyčiau tą visą lietuvišką aplinką, aš vienu žodžiu pradėjau šokti, žinoma, ne savo norų, bet kaip sakant, tėvelių įrašymo į lietuvių šokių ratelius, šokių mokyklo, ne šokių mokyklo, nebuvo. Buvo šeštadieninė mokykla, kur mus mokė irgi lietuvių tautinius šokius, kai dar aš pati ją lankiau. O paskui tik tai 61-ais pradėjau mokinti. Tai žinoma. Žodžiu, ta meilė išaugo tokia stipri, kad noras užėjo mokinti ir dalintis tą meilę su vaikais. Ne tik tai tą meilę, bet ir tą žinias. Šaunu. Kad vaikučiai, kurie yra atvežti tėvų į šeštadieninės mokyklas, žinotų, kad čia yra lietuvių šokis, kad čia yra lietuvių muzika, kad čia yra dalis jų šaknų ir kad jie galėtų visi tą bent žinoti ir suprasti. Ir sakykit, kokias įspūdingiausias akimirkas ar kokias gražiausias akimirkas prisimenate iš šių visų metų, sakykim, gal pradėkim nuo to, kad 25 metus dirbate lituanistinėje Čikagos mokykloje, ką galėtumėte pasidalinti labiausiai įsimintino? O aš sakyčiau, kad pirmoj vietoj aš turiu pasakyti vis vieną, kad nepaprastai gražu buvo, ne tik kad gražu, bet kaip buvo vadovybė mokyklos, kokios buvo puikios direktorės visos. Ne tik direktorės, kokie mieli ir malonūs mokytojai, kokie draugiški vieni kitiem ir kurie beveik tą pačią tikslą norėjo, nesvarbu, ką jie mokė, kokius vaikus jie vežė, bet visi tą patį galvojo, kad kuo
daugiau galėtumėm lietuviškiausius vaikus padaryti išeivijoje. Šaunu, labai šaunu, džiaugiamės girdėti tai, kad, kaip sakyti, mes dar galime džiaugtis jumis mokykloje su šitiek istorijos, su šitiek patirties ir su šitiek gražios informacijos, kurią dalinatės jūs su vaikais ir su mumis visais mokytais. Dabar teko man girdėti, kad jūs vienais metais organizavote lietuvių liaudės šokių festivalį ar šokio šventę. Ar galėtumėte pasidalinti šią informaciją? O tai buvo labai labai senai, bet 1980 metais man teko vadovauti mūsų išeivijos lietuvių tautinių šokių šventėje. Tai buvo didelė šventė, kaip ir visuomet. Dalyvavo, mano šventėje dalyvavo 2300 šokėjų, kurie visi buvo paruošti atskirų mokytojų, kurie buvo suvažiavę iš visos Amerikos, ne tik iš Amerikos, bet buvo ir iš Pietų Amerikos, ir iš Europos, ir visi jie šoko, darė savo, vienu žodžiu, savo tos dalykus, kur turėjo daryti tam repertuare, ir labai gerai viskas išėjo, visi patenkinti ir smagu buvo labai smagu. Žodžiu, labai smagu mums girdėti, kad jūs tokia nuostabi, šauni, talentinga lietuvių liaudės šokių mokytoja esate ir patriotė, galima sakyti. Sakykite, o ką dabar galėtumėte palinkėti Čikagos lituanistiniai mokyklai? O aš Čikagos lituanistiniai mokyklai esu tik tai tiek noriu pasakyti, kad linkiu toliau visiems mokytojams ir administracijai tęsti tokį gražų darbą kaip iki dabar. Ir išlaikyti Čikagos lituanistinę mokyklą numeris vienas. Ir tikriausiai galim palinkėti dar 25 metų gyvavimo, klestėjimo. Ne 25, dar daugiau 25.